Atrodo, kad karšta vasara eina į pabaigą. Baigėsi mūsų 241 laida. Na, prieš paskutinę, prieš didelę šventę švesime mokyklos 20-metį. Na, dažnai išnekama, kad Palangos sveikatos mokykla tai yra tokia įstaiga, kur lesina kropomis ir priverčia mirkyti uodegas eketėjai. Ir kad ten renkasi ligoniai, suvargę pensininkai, nu ir mažiau panašiai. O štai va štai Lina ir Vilius iš Kauno atvažiavo jauni, sveiki, žvalus, ieškoti sveikatos į Palangos sveikatos mokyklą. Kasgi jums čia atsitiko? Oi, čia aš gavau sisteminį požiūrį, holistinį požiūrį į sveikatą, kuris labai gražiai apima ir judėjimą, ir mitybą, ir dvasinius dalykus. Daug metų esu sportavęs, tikrai visą laiką puikiai jaučiausi, bet taip gerai kaip čia, tikrai dar niekada nesijaučiu. Nu, o negi Linai neteko niekuomet užsiminėti kažkokią tai praktiką, aerobiką arba kažko panašių? Ir kodėl reikėjo ieškoti čia dar kažko tai? Šiaip tai visko teko, buvo ir aerobika, buvo ir joga, bet kol esi jaunas, visada galvoji, kad viską gali, viską turi, viską moki ir viską žinai. Bet paskui supranti, kad dar viso ko tai yra tik pradžia. Ir šiaip pasakyčiau, kad šita mokykla tai yra nei mitybos mokykla, nei sporto mokykla, o tai yra tiesiog gyvenimo būdo mokykla. Ir šioje mokykloje galima sužinoti vieną tokią labai didelę paslaptį. Tokią paslaptį, kad kaip gyventi visą gyvenimą laimingai. Nuo pat pradžios iki pat pabaigos. Nu, o dabar paklaus jūsų artimieji, draugai, bičiuliai, pamatė jūsų skaičius veidus. Kas čia per daug tokia paslaptis yra? Ką vėliau? Oi, paslaptis tai yra labai paprasta. Pamaitinti, užgrūdinti ir išvalyti kūną, sielą ir dvasę. Tai yra taip paprasta ir taip lengva atsiminti. 3x3, 9. Ir viską daugiau turi. Nieko nereikia. Tarsi, kas paprasta, tas genialu ir atvirkščiai. Bet jų draugių tarp yra, kurios ir biškiai ir cigaretę patraukė ir kitų. Tokių nėra draugių? Nebėra. Aha, nebėra jo. Nu, tai džiaugiuosi. Nu, bet kaiminystėje turbūt tokių galime rasti. Ką mes vat, jiems galim pasakyti, kai turim tokį žinių bagažą? Vieną dalyką galima labai paprastą pasakyti. Tu gali. Tai yra, visi labai bijo, kad kas bus, kai aš pradėsiu bėgioti, gal nesugebėsiu, gal negalėsiu, gal aš negaliu sveikai maitintis, aš negalėsiu be cigaretės, aš negalėsiu be kiaulienos kepsnio ir dar be daug kitų dalykų. O pasirodo, kad gali. Ir viskas labai, labai gerai gaunasi. Nu, dažnai mes šnekame apie tai, kad gal svarbiausia yra judėti, gal maistas, gal dar kažkas. Tai, bet jeigu dabar jūsų paklausti, nu, pasakyk, kas iš tų visų žinomų dalykų čia patirtų, jums būtų pirmoje vietoje? Na, visi šitie dalykai yra sandaugos elementai, tai bet kurį išėjimus gauname praktiškai nulį. Taip kad neišskirčiau ne vieną. O man patiko viskas. Man patiko keltis anksti, maudytis jūroje, sveikinti saulę, vakare ją palydėti. Tiesiog tai yra dalykai, kurie labai džiugina, linksmina ir visos problemos dingsta. Laiko čia praleisiu negaiva? Ne, gaila išvažiuoti. Dar čia grįšite? Be abejo, žiemą. Kaip bus šalta. Vasario mėnesį, ironė šventė. Sutarta? Sutarta. Iki pasimatymo. Iki.